šeimininkai Jonavos krepšininkai priima svečius iš Šilutės, tai yra vienus iš lygos lyderių, kuris jau žaidė. Ir vakar dienos rungtynėse su Šiauliais, taip pat ekipoje yra ir dar vienas naujas veidas. Pacevičius, jo ir Kalilo Tomaso fantastišką rezultatą. Šis krepšininkas baigė rungtynės su trigalinėje. O dabar metimas iš tobulas. Geras perdavimas Tomasui, šis, atsiprašau, Alstonui, šis nepakeilė svečiai iš Šilutės. Fiodorovas į dešinę iš vidutinio nuotolio ir Šilutė, kuris laikas jau nepavyksta užpulti, dar viena nesėkminga juotaka, Gardineris iki galo ir bandomas įmesti kamuolys arčiau krepšio Poškai, šis vos nepraranda. Kamuolio Lekavičius iš toli šoka dar ten. Bet dar vienas šansas, kurį dabar turi šeimininkai. Nebėjo, Modestui Žauneriūnui, tai yra rungtynės prieš buvusią savo komandą. Čia Byronas Anfordas bėga į polimą. Fiodorovas į dešinę. Ir čia gerai, aštriai žaidimo Jonovai šiandien labai reiktų, kaip dabar pramiegotas Ernestas Sederevičius. Iki Justo Vazalio nukeliauja kamuolys ir 5-0. Sederevičius per Vazalį, Poška laisvas iš trijų taškų zonas, daug gauna šiandien. Na, nedaug lieka jau antrajame rate, čia Sederevičius. Sarapinas ir pirmąjį aštuonetą, tačiau nėra dar užsitikrinusi vietos jame. Čia Andrius Gaidys, čia lanko atsipalaidavo jau šiek tiek ir Šilutės ekipa, Vazalis pataiko. Kol kas be taškų šiame kelinėje abi komandos, o Šilutė tikrai kur kas dažniau klysta antroje susitikimo pusėje, dabar jau dešimtoji jų klaida, o klaida atsako ir Jonaviečiai, Elstonas nepavyksta, bet jūs ir Justas Vazalis atkovoja kamuolį po savojų krepšių, o Sarapinas Poškai. Šis nepagailė šitą. Martynas Pacevičius yra antras pagal rezultatyvumą. Šį sezoną žaidėjęs Jonavos klube už jį rezultatyviau. Žaidžia tik Kalilas Tomasas, o čia Byronas apie į aikštę išbėgti ir šią krepšininkui. O 16 metų yra 96-73 galutinis mačo rezultatas.